Wow. Tu nulaušite prieš barą su savo svoriu. Taigi tik laudin, kas šitą nulūš. Pažiūrėkam, kokių varžtukų prisipirkti. Šitų? Taip. Tai viskas čia gerai. Tu kai atsisėdai, tai kaip variklis gali būti. Sveiki atvykę į Shed-Builds, aš Nerijus. Šaurimas. Šiandien mes vėl garaže. Mūsų planas šiandieną yra pagaliau atsitempti čia variklį ir jį nuvalyti nuo tepalų ir ruošti jį į įdėjimų į šitą fainą automobilį. O aš dar tuo pačiu iškrausiu iš to balto automobilio, kad ir kas ten yra, pažiūrėsim, ką gavom iš tikrųjų, nes dar nėra aišku. Tai gerai, kimbam į darbus ir žiūrim, ką randam. Taigi pasikabinom variklį, kadangi jis atrodo kaip šviežiai atvykęs iš Japonijos ir niekad nevažinėtas. Galit pasižiūrėti. Reikalaus truputį meilės, bet iš esmės, kaip sakant, gal kuo liūdniau atrodo, to geriau važiuoja. Tai dabar pasikabinęs aš jį, pasitiesiu kartono lapą. Užvarysiu darbastalį, nusikelsim ir pradėsim šveisti. Aurimas, kaip tai jau matau, beveik išsiardė visą saloną, gal reikėjo nueiti pažiūrėti, išmesti akį, ką jis ten. Na, Aurimai, papasako, ką gero radai? Nežinau, kiek gero, kiek negero. Iš tikrųjų norėtųsi imti viską ir į metalo laužą priduoti, bet žinau, kad tikrai kažko reikės. Nes didžioji dalis dalių tai atrodo tikrai labai nelabai. Pavyzdžiui, stabdžių suportai galiniai, kurie, tiesiog net laikyti juos yra nemalonu. Aliuminė jie ar špižiniai? Jie sveria kokią toną. Kita vertus, čia yra galinė stupica matyti, kuri yra aliuminė, jinai baisiai lengva. Ok. Tai, įdomiai. Tu daug metų vairavai Hondas 2000, tai Ten palyginimui... Aliuminio ten nebuvo. Apart ratlankių ten aliuminio nebuvo. Tai jo, iškraušiu šitą. Tai čia dar matau... Nieko čia nėra daugiau. Šiukšlės liko. Šiukšlės. Tai tiek ir tų žaislų. Žaislų tai nežinau, tam va yra Exedis sankaba. Klausimės, kiek čia jinai gera? Tikėtina, kad nelabai. Toks padegęs, sakyčiau, lengvai. Ten yra originali sankaba. Kojo radiatorius labai puikiai sutvarkytas. Žavesys. Tvarkymą. Kaip darė, taip ir gavus. Tai va, daugiau nežinau. Tai va, yra vienas tikrai sveikas dalykas, tai nauji nupirkti šitie daikčiukai apie langą. Bet jie aišku netinka. Čia saloniniai, tai gal ir tinka į kairę vairą. Nežinau, pažiūrėsim. O daugiau jokių stebuklų nėra. Ten yra ant stogo bamperio dalykai, kurio bamperio jūs dar nematėte. Mazda Speed priekinio bamperio žibinto dangteliai. Matyt, taip jos reiktų pavadinti. Žibintai ar priešrūkiniai? Žibintai. Ten posūkiai ir gal ir priešrūkiniai kartu, nesu tikras. Pažibinčiai. Čia matau kažkoks spoileris dar guli, čia jisai... Šitas ne kartu atvažiavo. Čia yra 99 speko RX7 spoileris, man jisai yra gražesnis už tą Mazda Speed spoilerį. Štai pas mane jis randasi. Dar nežinau, kurio automobilio jis apsigyvens, greičiausiai ant raudono.
Mačiau, buvo klausimų, netgi privačių žinučių gavau, klausė, gal kėbulą parduosi? Kurį šitą? Šitą, būtent šitą. Nu, aš galiu parodyti, kodėl jūs jo nenorit pirkti. Tai, pažiūrim. Tai vienas dalykas, ten matomai yra buvęs kažkoks auto įvykis ir landžeronai nėra patys tiesiausi. Aš kaip suprantu, jisai buvo apsigyvenęs Anglijoje ne vienerius metus, nes jeigu pasižiūrėsim netgi amortizatoriai, koiloveriai, tai yra aprūdijęs virtis. Prasta situacija, aš vertų tokį. Na, bet kokiu atveju aš įsivaizduoju, kad kadangi pagrindinis automobilis keliausia į autosportą, tai būtų logiška pasilikti ir kėbulo dalių. Mano veido išraiškai matyti daug pasakė. Kaip galvoji, kiek arklių prisuks šitas nuostabiai gražus, šiek tiek pajuodęs K24? Gal nori patikrinti, ar apskritai jisai sukasi? Reiktų škyvą uždėti kažkokį, galime bendrai nuo pagračio pabandyti pasukti. Žvakės, man atrodo, išsuktos. Ar ne? Ne, žvakės yra, bet aš nežinau, ar jis vyruštas. Pažiūrim. Sukasi. Yra kompresijos? Taip. Tai nors tiek. Tai gera žinia, jo turi kompresiją. Tai ką, Aurimai, variklį apvalėm. Dabar ta akimirka, ta tiesos akimirka, kai mes jį kelsim į vidų. Aurimai, įkėlėm variklį ir dabar trumpai papasakok. Įkėlėm. Kas swap? Officially key swap. Not officially. Ne, nu čia akivaizdu, kad trūksta dalykų, kad jisai susidraugautų su šituo kėbulu. Kaip matot, variklis guli ant vairo kolonėlės. Tai kiek internete sklando kalbus, tai reikės pačią kolonėlę trūktelti labiau į priekį, arčiau stabilizatoriaus. Tada gale, jeigu pažiūrėsim, ant variklio yra aušinimo kanalai, kurie eina taip kaip priekiniam varomam ratam automobiliui geriau. Tai čia irgi yra sprendimas, jis jau nupirktas, laukiu, kol atvažiuos. O daugiau tai ką, darbščių rankų būrelis su suvirinimo aparatu ir iš pradžių gal su kartonu, o po to jau suvirinimo aparatu, kad pasigaminti pagalbės. Taip pat dar momentas dėl vairo kolonėlės, tai mes nepaliksim jos dešinę vairės, jinai bus kairė vairė. Ne, jo, čia visą tai persikels į kitą pusę, dėsis Miatos NC vairo kolonėlė. Jinai vizualiai tai atrodo identiškai. Kiek matavimų man padarė, tai ir parametrai tie išmatavimai yra labai panašus. Aš manau, kad viskas bus gerai ir važiuos su Miatos vairo kolonėlė. Dabar bandymams, tai mes greičiausiai tiesiog paeksperimentuosim su šitą, o po to atkartosime su kairė vairė, kad žinoti. Ne, kolonėlę aš gausiu ryt po ryt. Super. Viskas Tai gerai. greičiausiai jūs sekančiame video jau ir išvysite ją. Taip pat apie kėbulo firewallą. Aš kiek atsimenu, ten truputį reikia patiuninguoti. Jo, ten siekiant, norint variklį pastatyti, turėtų rastis. Reikės truputį čia va nupjauti šitą lipą, vadinamą. Čia kur yra suvirinti du skirtingi metalo gabalai, tai tiesiog reikės šitą nupjauti ir kad variklis truputį giliau įlystų.
O kaip su dėžė ir adapteriu, ar shifteris atsistos į originalią vietą, ar kažką reiks būti? Jeigu reiks, tai ten labai minimaliai. Jeigu matėt, kiek BMW teko išpjauti, čia nieko panašaus nereikės daryti, čia turėtų viskas susidraugauti, nes čia originaliai dėžė ganėtinai masyvi, tai turėtų viskas būti paprasta. Šiandien matyti viskas. Susitiksime sekančiame video, kuris išeis už dar kokių 3-4 dienų. Iki susitikimo, chebryte. Iki.